Privačiose namuose, daugiabučiuose ir biurų kompleksuose montuojamos telefonspinės jau seniai nėra tik paprastas durų skambutis. Išorinė ir vidinė komunikacija apimančios sistemos padeda paskirstyti interesantų srautus, taip pat užtikrina saugumą, atrakina ir užrakina duris, suteikia galimybę matyti bei esant poreikiui fiksuoti svečius, taip pat atlieka daugybę kitų funkcijų. Kaip nepasiklysti ir išsirinkti? Apie telefonspinių rūšis ir funkcionalumą pasakoja UAB Digitalas pardavimų vadovas Martynas Vilutis. Šiuolaikinės telefonspinės galima būtų suskirstyti į kelias rūšis. Tai yra daugiabonentinės sistemos, skirtos daugiabučių namų sistemoms ir vieno ar kelių abonentų sistemos, kurios yra skirtos privatiems namams arba ofisams. Renkantis telefonspinę daugiabučių, siūlyčiau atkreipti dėmesį į tokius dalykus. Ar jūs norėtumėt būti, kad būtų sumontuotas ragelis, kuris leidžia jums pakelti, pasikalbėti ir atrakinti? Ar yra noras taip pat ir matyti, kas stovi prie durų? Jeigu jūs nenorite būti tokių sistemų, jūs galite pasirinkti GSM modulį, kuris leis paskambinti jums į užprogramuotą telefono numerį. Tai reiškia, surinkus būto numerį, šį telefonspinę skambina tiesiogiai į užprogramuotą telefoną. Labai svarbu atkreipti dėmesį į telefonspinės atsparumą. Visų pirma, jinai turi būti atspari smūgiam. Turi būti metalinis korpusas. Klaviatūra taip pat turi būti atspari smūgiams ir apsaugota nuo lietaus. Renkantis telefonspinę, taip pat siūlyčiau atkreipti dėmesį į jos klaviatūros išpildymą. Pavyzdžiui, yra telefonspinė su sensorinėm klaviatūrom. Jos turi savų minusų, kadangi šie sensoriai dažnai apsineša ir paskui prasideda problemos, kad negalima paskambinti į būtus arba surinkti kodą. Kaip matote, šito telefonspinė tai yra išspręsta įrengant mechaninius mygtukus. Jeigu jau nusprendėte užsakyti telefonspinę, tai tikrai nereikėtų pergyventi, kaip bus išvedžioti laidai. Kadangi laidus laiptinėje meistrai išvedžioja kokybiškai, jų dažnu atveju net nesimato, o patekimas į būtą būna atliekamas per esamus kanalus. Na, jeigu taip atsitiko, kad naujų laidų patiesti neišeina, tai visada galima patekti per durų staktą, negadinant jūsų būto vidinės apdailos. Tiesiog pakabinamas ragelis arba monitorius šalia durų ir jokie papildomi laidai per sienas nėra vedžiojami. Jeigu nepageidaujate, kad būtų vedžiojami laidai jūsų bute, jūs galite rinktis GSM telefonspinės sprendimą, kuriam nereikalingi jokie laidai nei laiptinėje, nei būtuose. Tiesiog šitas GSM modulis skambina užprogramuotą telefono numerį, pavyzdžiui, jūsų mobilų telefoną, ir pašnekėję jūs galite atrakinti duris ar vartelius. Šį GSM telefonspinę leidžia užprogramuoti iki kelių telefono numerių vienam vartotojui, todėl jeigu jūsų telefonas išsikrovė, tai sistema automatiškai skambina į sekantį užprogramuotą numerį. Šiandien rinkoje taip pat atsirado IP telefonspinių skirtų daugiabučiams, tačiau jos nėra dažnai naudojamos, kadangi yra gana brangios, sudėtinga instaliacija bei gan sudėtingas aptarnavimas. Jeigu nusprendėte, kad jūs norite ne tik girdėti, bet ir matyti, tai rinkoje yra didelis pasirinkimas įvairių telefonspinių. Dažniausiai klientai renkasi telefonspinę pagal dizainą, be abejo, nenorėdami darkyti interjero, bet siūlyčiau atkreipti į kelis niuansus, tai yra papildomas funkcijas, kurias turi kai kurios telefonspinės, o kai kurios neturi. Pavyzdžiui, jeigu norite valdyti ne tik vartelius, ką daro visos telefonspinės, bet ir vartus, tai tuomet reiktų rinktis modelį, kuris gali atrakinti ir vartus, ir vartelius. Jeigu jūs norite matyti, kas pas jūs buvo atėjęs prie vartelių paskambino, tai gali suteikti jums galimybę telefonspinę su atmintimi, kuri nufotografuoja atėjusi svečią ir įrašo į atmintį. Taip pat turime telefonspinių
su integruota kodinė klaviatūra. Tai leidžia greičiau patekti į teritoriją. Tai surenkat kodą ir užeinat. Dar norėčiau paminėti, kad yra skirtingų iškvietimo blokų. Kuom jie skiriasi? Vieni blokai mato siaurai 72 laipsnį vidutiniškai ir yra iškvietimo blokų, kurie mato 110 laipsnių matymo kampu. Tai yra aktualu, jeigu yra platus varteliai ir iškvietimo blokas stovi šone. Tai su tokiu iškvietimo bloku jūs visada matysite atėjus į svečią, nors jisai stovės ir šone. Dažnai pasitaiko, kad klientai nori įsirengti vaizdo telefonspinę, kad galėtų matyti, kas yra prie vartelio arba prie durų. Tačiau yra padaryta esminė klaida, nėra išvestų kabelių. Tai ne bėda, kadangi dabar rinkoje yra belaidžių vaizdo telefonspinių. Šioms telefonspinėms nereikia jokių laidų komunikuoti tarp iškvietimo bloko ir vidinio monitoriaus. Taip pat norėčiau pristatyti sprendimą privačiam namui arba ofisui, tai yra GSM telefonspinė. Ką jinai daro? Yra GSM modulis ir iškvietimo blokas. Statosi SIM kortelė ir užsiprogramuoja telefono numerį, į kuriuos šis modulis skambins, kada svečias paspaus iškvietimo mygtuką. Tai yra labai patogu, kadangi šis įrenginys skambina tiesiogiai į užprogramuotą telefoną. Išsirinkus telefonspinę, be galo svarbu yra pasirinkti teisingą spiną. Dažnai yra naudojama sklendės, tačiau mes jų montuoti nerekomenduojame, todėl kad tai yra mechanika ir jos yra neilgaamžės. Labai dažnai pas klientus pasitaiko, kad atstovi metus ar porą ir sugenda. Visais atvejais mes rekomenduojame montuoti elektromagnetinės spinas. Nesvarbu, ar tai bus ant vartelių ar ant durų. Elektromagnetas neturi jokių mechaniškai judančių dalių, todėl yra ilgaamžis. Įrangos kokybė, jos tvarumas ir ilgaamžiškumas taip pat yra itin svarbus pasirinkimo kriterijai. Gyvenamieji namai ir kiti pastatai – tai ilgalaikė investicija. Todėl ir pastatuose esanti įranga turi patikimai veikti tol, kol stovės pastatas.